naktį, kai pateka pirmosios žvaigždės, namuose atgyja visi daiktai. Jie kalbasi, pykstasi ar myli vienas kitą. Sapnų karalienė, sulaukusi nakties tylaus, ima kalbėti savo žodžius. Vidurnaktį žiūri pro langą į kambarį mano žvaigždė ir braido per naktį po tamsą, tyla tarp tumpelės baigšti. Nusaksto sodės milgų galvas, rasa tai mėnulio lietus, prabudęs girdi tartum kalbas ir vaikšto kažkas, bet ne tu. Tai kalbasi, vaikšto ir šoka, daiktai mėnesienos šaly, klausykis tylos, jei tu moki, išgirst, ką jie šnekas gali. Sapnų karalieniai, atskridus į namus, visi daiktai atgyja, įgauna akis, lūpas, rankas ir kojas. Aš dulkių siurblys. Iš šluotos kampe susigūžusios, ten šaiposi dulkių siurblys. Ten sieninis laikrodis muša, be gailesčio valandas tris. Kas dedasi mano virtuviai, nežino kiti kambariai. Pamilo pelė šaldytuvo, o tas abejinkas visai. Gražuolis ir baltas kaip sniegas, bet baisiai šalta jo širdis. Ak, vargšė pelytė, jos niekad jis neįsileis pro dulkes. Į virtuvę įžengia katė. Pelytė, pastebėjusi katę, greitai slepiasi po šluotą. Katė, pamačiusi virtuvės šeimininką šaldytuvą, susižavi juo. Jis toks baltas, aukštas ir gražus. Vis dėlto labiausiai jai patinka dvasinis arba vidinis šaldytuvo pasaulis, ypač grietinės puodynė viršutinėje lentynėlėje. Ar galėtų jūs užkalbinti? Miau, miau, miau. Šaldytuvas stovi abejingas ir šaltas, it ledas. Katė, be jokių sentimentų nagais atidaro šaldytuvo duris, išsiima puodynę su grietinė ir visą ją švariai išlaižo. Paskui sukerta 6 dešrelių ir dar keletą nereikšmingų smulkmenų. Pelytė išsigandusi ir liūdna iš pošluotos stebi katę. Stipriai pasisotinosi, katė dar kartą žvilgteli į tuščią šaldytuvą. Ir netoks jis ir gražus. Miau! Tuo metu ant stalo užverda ginčas. Ginčijasi peilis, šakutė ir šaukštas, kuris iš jų yra svarbesnis. Be manęs neatsipjautum ne mažiausio gabalėjo. O su kuo tu tą gabalėlį pasmeigtum? Įdomu, kaip tu atrodytum, jeigu kas su tavim bandytų valgyti sriubą. Ir pagaliau pakyla toks triukšmas, kad net ramiai savo ant puodelio krašto sėdėjęs šaukštelis stačia galva pliumptelį į kavą. Nuo triukšmo pabunda ir saldainis, kuris saldžiai miegojo, susivyniojęs į šiltą popieriuką. Nutilkit, pagirūnai! Mane vaikai labiausiai mėgsta, mėliausiai valgo ir nei peilis, nei šakutė, nei šaukštas. Čia nieko dėti. Saldainis išsivinioja ir vėl susivinioja į spalvotą popieriuką, kad gražiau atrodytų. Ant virtuvės stalo stovi lėkštė su vaisiais. Namuose visi žmonės dar miega, o vaisiai nesutaria ir ginčijasi, kuris iš jų turėtų būti vadas. Aš taip gražiai degęs saulėje. Be to, toks tobulai apvalus. Bet pas mėnulis yra mano pusbrolis. Argi aš nepanaši į tikrą karalienę? Greičiau jau į oro balionėlį. Vaisiams reikia kietos rankos ir griežtos tvarkos, o ją įvesti galiu tik aš. Vaisių ginčas tęsiasi iki pat ryto. Tuomet užgroja radio taškas. Labas rytas, kalba radio taškas. Kelkitės, jau rytas. Staiga visi daiktai ir vaisiai sugrįžta į savo vietas ir vėl tampa paprastais daiktais. Ir paprastais vaisiais, be veidų, be rankų ir be kojų. Kai rytas per kiemą atjoja, ant žirgo raudonų makim, ir radio taškas užgoja, išeina tyla su savim. Kur eitų ir kur bekeliautų, jinai nepalieka savęs. Vidurnaktį kitą, jei lauksi, save pas tave parsives. Katė taip pat tampa paprasta katė. Ji dairosi po virtuvę, juk kažkur po šluotą krebžda pelytė. Miau, miau, aš tave taip pagausiu.
Sapnų karalienė, pamačiusi baisiai išsigandusią ir drebančią pelytę, paima virtuvinę prijuostę ir taip užkabina ant šluotos, kad visiškai paslėptų ilgą uodegę. Tylos nesulaukia nuliūsta, kampuos išsislapsta daiktai ir neaplankys tavo būsto šią naktį spalvoti sapnai. Pabaigusi savo istoriją, sapnų karalienė palieka mus. Tuo pat metu į virtuvę pusryčiauti susirenka visa šeima. Mažoji sesutė nuogai nulupa apelsiną ir suvalgo jį, nė nepastebėjusi jo tobulo apvalumo. Mama suvalgo mėnulio pusbrolį, visiškai nekreipdama dėmesio į jo aukštą kilmę. Sūnus sušveičia kriaušę ir pajunta, kad ji tikrai karališko skonio. Kai tėtis geria arbatą su citrina, jo veido išraiška pasidaro veikiau patenkinta negu rūgšti.